Renata Galinauskaitė, šiaulietė dabar besistažuojanti. Štai mūsų trijų jūrmylių nugalėtoja Greta Kalinauskaitė. Kaip jaučiatės tapus nugalėtoja? Puikiai. Buvo sunku, bet labai gerai. Džiaugiuosi, kad pavyko taip. Kokios, šiuo metu gerai subėgti. Kokia sėkmės paslaptis, kaip manot? Puikus darbas su treneriu, kuriuo galima pasitikėti ir matysi iš rezultatų. Nuotaikos puikios. Atvykot nugalėti, ar tikėjotės, ar manėt, kad bus sunkiau? Nieko nesitikėjau, tiesiog visą laiką ateinu į startą bėgti, kaip įmanoma geriau. Ir rezultate kaip būna taip. Stažavotės Jungtinėse Amerikos valstijose. Taip. Tai irgi truputėlį pridėjo sėkmės? Žinoma, tai yra vienas iš etapų mano tobulėjime. Bet vis dėlto daugiausia dėkoti turėčiau savo treneriu Justinui Beržanskiui, nes jis mane užaugino nuo mažumės ir atvedė iki čia. Kokia šventė čia jūsų akimis? Nežinau, labai gražiai šventė. Pirmą kartą dalyvaujate varžybose? Pirmą kartą šią distanciją. Esu bėgus tik vieną mylę. Sveikinam dar kartelį, sėkmės. Dalyvė susikirto dar finišą. Ir tokiu. Mes stebėsime, nežinau, dabar 30 minučių, tai manau, kad už kokių 3 minučių. Ketvirtą kartą tampa. Šešių jūrmylių nugalėtojas Vitalijus Šafaris iš Ukrainos. Tokį nastrojenį. Хорошо, классно. Погода хорошая, хорошая тренировка, хороший вид моря. По рекорду сегодня не получилось. В другой раз. Шестой раз чемпион. Много уже? Да. Ну, понравилось сюда ездить. Приглашаю. Красиво. Завтра тренировку здесь на косе. Побегу 18-25. Спасибо вам. Dar jaunas yra Nedas Kasparas iš Kelmės rajono, dar mokosi Kaune. Čia irgi daug kartiniai. Iš šio bėgimo Mikas Montvilas jau... Vyrai, kokios emocijos įveikus trasą? Taigi Valentą apskaudinė Eva Nedola, Latvija, šliepa jos. O to jau stovi su medaliuku mergaitės, čia gavo atminimo medalį turbūt. Trenerį Dubova. Va, kokia garbė, miesto meras paspaus jauniausiam dalyvėm ranką. Antroje vietoje, taip pat viešinė iš Liepajos, Ance Keita Purmalė. Ir treneriai ta pati, Dubova. Ir nugalėtoje tapo klaipėdėti. Aistė Pauškytė, kur plojimai gausus klaipėdėčiai. Ir treneri, o neparašė treneris, kaip čia dabar, turbūt savarankiškai bėgioja. Sveikiname. Matote, tokia tradicija čia yra. Ir čia įteikia uosto direktoriaus atstovas Džiugas Šaulys. Oi. Ir Jūrininkų sąjungos atstovas Petras Dekeža, kuris mums čia davė varpo skambutį. Trečioje vietoje Auksė Linkutė, Šiauliai. Sveikiname. Antroje vietoje Martina Nemčenko, Charkovas. Na, šį kartą antra. Praėjusių metų, ar abiejų pastarųjų metų nugalėtoje, šį kartą antroje vietoje, kadangi šiandien greitesnė buvo ir rekordą trasos pasiekė Greta Kalinauskaitė, Šiauliai. Va, Greta šiek tiek pasitobulino už jūros ir štai, kaip matome, rezultatai tik gerėja. Ir dabar dar kviečiamos jaunimo įskaitos Lietuvos čempionato prizininkės. Ir taip kviečiama Mėta Saligaitė, Šiaulių rajonas. Sportininkė, ačiū. Jau dar garbingai
jūs pačius prašysime pasilikti, kadangi dabar sveikinimą tars federacijos prezidentas Virginijus. Klaipėdos miesto savivaldybė, tai yra miesto meras, tai norim jam padėkoti. Švyturys Utenos alus, Artūras Milčius. Artūrai, kur? AON Lietuva, Vaidotas Dužinas. Jūrininkų sąjunga, Aleksandras Kaupas, bet atstovas Petras Bekėža. O, Darius Boguslauskas. Klaipėdos universitetas, rektorius Artūras Razbadauskas, bet yra prorektorius Benediktas Petrauskas. Jonas Jurgaitis, tai yra Concordia Rotary klubo prezidentas. Ar yra Concordia atstovai? Yra. Gražvydas Šimkus, Šiaulių bankas. Gintaras Tomkus, Vakarų ekspresas.